Speechius για ένα λεπτό επίσης εκ των συντακτών της ερώτησης. Πόνε πύρμινικε, κομισάρε, κολέγος. Eilinė rezoliucija dėl demokratinių teisų padėties Baltarusijoje. Šiandien kalbame apie spaudos laisvę. Tai yra spaudos nelaisvė ir nesiliaujantį laisvų žmonių persekiojimą Baltarusijoje. Dabar imamasi interneto. Bus suregistruoti visi interneto komentatoriai, o jų duomenys perduoti KGB. Šios kontoros fantazijai ir veiklai ribų nėra. Ta puikiai žinome iš istorijos. Noriu pasakyti labai aiškiai. Pirma, nepakanka portalui Chartija 97 vėl ir vėl išsakyti mūsų žodinę paramą. Komisija ir išorinių veiksmų tarnyba turi pasiekti, kad portalo blokavimas būtų netrukus nutrauktas. Portalui reikalinga konkreti finansinė parama ir ji turi ateiti iš Europos Sąjungos. Antra, politinis monstras Lukašenko kūrė savo brandolinį monstrą Astravo atominę elektrinę. Bus paminta esminė Baltarusijos ir visos Europos žmonių teisė, teisė į saugumą. Europos Sąjungos veiksmai turi būti grindžiami griežtomis sąlygomis ir aiškiais reikalavimais, o ne bandymais įsiteikti. Komisija ir išorinių veiksmų tarnyba turi nustoti elgtis naiviai, gana ignoruoti tai, kad Minskas nesistengia net imituoti pokyčių. Aš kviečiu nutraukti derybas dėl partnerystės prioritetų ir imtis rimtų veiksmų. Dėkuoju. Το λόγο έχει ο κύριος Ροπέ για 1,5 λεπτό. Ačiū, gerbiamas pirmininkė, gerbiamo komisarė, kolegos. Iš tiesų, šių dienų Baltarusija yra iškalbingas pavyzdys, kaip laisvos spaudos suvaržymas ir žmogaus teisės.